coach, your comments about the game? Of course, good game for us. Like always, I said, everything starts from the defense. We control them well. Good ball pressure, controlled rebound, and finally we score some points from fast break. When you score some points from fast break, it's easier to make some open shot. But it's still like, just like I want to say, like from in tennis, third set like 6-1 for us, but doesn't mean nothing. It's just 2-1. Treneris sako, geros rungtynės mums, viskas prasideda nuo geros gynybos, gerai priesinam kamuolį, gerai bėgom greitą polimą, tai leido surinkti lengvų taškų, vėliau triš rankas ir metikam, gerai kontroliavome kovą dėl kamuolių, bet na, šiandien dar nieko nelaimėjom, serija 2-1 ir dar darbas nėra padarytas. Is it surprise that Juventus played very badly today? I don't want to comment their game. From our side, we played what we want to play, but for sure they had also some game plan. Maybe things going wrong ways. It's like normal. They are a very good team, of course, and we will still fight. You know, it's nothing. It's just 2-1 for us. Klausimas buvo, ar nustebino prastas Juventus žaidimas, treneris sako, kad jų žaidimo nenori komentuoti, tiesiog kartais gal nepasisekė su žaidimo planu, galbūt kažkas negerai suveikė, kai mes gerai sužaidėm ir treneris vėl kartoja, kad na, dar niekas nesibaigė, kova tęsiasi, Juventus gera komanda ir dar tik 2-1. Yes, you're right. So we have a problem with that after after good game, next game we miss energy. That was happened in Utena. So we need one more win to finish season. We cannot win against Juventus. We are not team with better players. We just can win with energy. Klausimas buvo Vaido apie energiją, kodėl vienose rungtynėse jį banguoja, kitose nėra. Treneris suprato ir be vertimo, sako, kad na taip, teisingas klausimas. Na kartais tai būna, kad banguojame ir būtent mes nesam geresnio komandų Juventus žaidėjais, bet galime laimėti būtent atsidavimu, energiją ir gynybą. Minėjai, kad jau po pirmo kėlinio galėjot namo važiuoti. Ne, kokio ne? Pirmo kėlinio. Pirmą minutę praėjo ir buvo aišku, kad ieškojau akimis, kur autobuso vairuotas. Norėjau važiuoti namo, nes viskas aišku čia. Aš kai savo komandą pažįstu, viskas. Pabaiga buvo. Bet po pirmų dviejų minučių. Tiesiog kodėl? Nebuvo energijos. Nuovargis jautėsi ir kas? Aš manau, kad taip. Buvo gyvi žmonės tie, kurie... Aš negaliu sakyti, kad toks, va, kaip mūsų žaidėjas Bryantas buvo ten pavargęs, bet jis tiesiog vėl galvą pametęs. Neturėjom ir žaidėjo plius prie visko. Tai va, tai jaučiasi, kad matosi toks pasyvumas bendras komandinis ir bei žaidėjo viskas, pabaiga. Aš sakau, gaila, kad nebuvo autobuso vairuotas, būtumėm nutraukėm, einam ir važiuojam namo. Nėra čia ko. Tai galėt pasimesti rankšlučius baltus aikštę ir iškelti rankas. Ir gal nėra jokioj sporto šakoj tokių dalykų iš tikro. Ne, bet, nu, ta prasme, aš noriu nusakyti, kad mes nenorėjome mesti į rankšlusį, bet aš norėjau pasakyti, kokioje mes situacijoje buvom. Buvo aišku, kad mes čia šiandien net panašu nebus nieko. O spėsit atsigauti iki ketvirtų rungtynių? Be abejo, dvi dienos. Vat, tai manau, kad mes... Šitoj vietoj bent jau fiziškumo prasme tai atsigausim. Tikrai taip, tai ne diena, ir nes ten vakar pasivoliojom ant žemės ir šiandien į varžybas, tai buvo sudėtinga. Kai kas žaidžia po 30 kelias minutės ir netam tokiam, kaip čia, be rotacijų didelių, praeitose daug pražangų turėjom kažkam, nu, vienu žodžiu, viskas čia aišku. Daug netrukdysim, vairuotas. Ačiū labai, vairuotas laukia autobuso, kaip tik, va, gerai, kad greičiau.